Vaitkaus aukštas perdavimas, Karolis Petrukonis turėjo išties neblogą progą, kad ir koks keistas buvo tas perdavimas, o čia kala kamuolį į krepšį Aaronas Bestas. Nebejotinai geriausias rungtynių epizodas kol kas, 61-41. Draugus nuo jo. Dar vienas dėjimas, užmestas kamuolys į viršų Aaronui Bestui virš krepšio ir dar kartą kala kamuolį į tą krepšį Utenos Juventus ekipos legionierius.